Lietuvių fondas – tai pelno nesiekianti organizacija, kurios pagrindinis tikslas yra išlaikyti ir remti lietuviškąją kultūrą, švietimą bei lietuviškos veiklos centrus Jungtinėse Amerikos valstijose, Lietuvoje ir visame pasaulyje. Lietuvių fondas remia iniciatyvas, padedančias išlaikyti lietuviškąjį paveldą ir tradicijas. Per 6 gyvavimo dešimtmečius Lietuvių fondo nariai sutelkė daugiau nei 50 milijonų Jungtinių Amerikos valstijų dolerių kapitalą. Nuo pat įsteigimo 1962 metais įvairiems projektams bei stipendijoms Lietuvių fondas jau yra paskyręs daugiau kaip 25 milijonus dolerių. Pastaraisiais laikais jau keleri metai iš eilės lituanistinėms mokykloms, švietimui, lietuviškoms organizacijoms ir išeivijos lietuvių kultūrai fondas kasmet paskiria apie $1,5 milijono paramos. Mes iš Lietuvos, kaip ir mano amžiaus žmonės, visi tie, kurie įsijungė į fondą, buvom Lietuvą palikom gimnazistai. O kaip jūs žinote, gimnazistas yra pats geriausias ir idealas gyvenantis asmuo. Ir mums ta tėvynės palikimo nostalgija ir kažkaip giliai įstrigo į mūsų psichę, į mūsų psichologiją. Ir aš asmeniškai atsimenu, kai mes išbėgome iš Lietuvos, tai buvo gaila tos Lietuvos, tos tautos, kuri tada buvo pradėjus jau kilti, reiškia, savo kultūriniais ir ekonominiais reikalais. Ir mes kažkaip man pasiliko, mano bent širdyje ir mano psichėje pasiliko, kad jeigu man proga kada nors būtų, kokiu nors būdu, kad atsilygint tautai. Tai buvo 1960 metais, gruodžio 8 dieną, straipsnį, kurį pasiunčiau, $1 milijonų fondas ir to fondo parlamentas lietuviškiams reikalams. Turim suorganizuoti $1 milijoną pagrindinio kapitalo ir kad tas fondas su to $1 milijonų būtų investuotas ir kasmetinis pajamos būtų dalinamos lietuviškiams reikalams, kaip švietimui, kultūriniams reikalams ir kitiems projektams susijusiems su lietuvybė. Ta straipsnį siųsdamas aš turėjau galvoj, kad neužtenka straipsnį parašyti, bet reikia mokėti prie žmonių ir prieiti. Tai man atrodo tada, kad geriausia, jeigu mes sugebėsime pritraukti žmonės psichologiškai. Ir man atrodo tada, kad jeigu kapitalas yra pastovus ir amžinas, tai vienas faktorius, kurį turi būti patrauklus, kitas, kad patys aukotojai tą fondą ir tvarko. Tai aukoja labai paprasti žmonės ir čia labai įdomu, kad palietėt šitą aukojimą, tai mes iš milijonierių mažiausiai pinigų gaunam. Bet yra labai jautrus reikalas, kada kūrėjas savanorius, jau nedaug liko, jie kartais siūsdavo po $1, po $5 į mėnesį ir jie iš labai skurdžios pensijos pensininkai labai stipriai remia. Kai mes pradėjome organizuotis, mes žiūrėjom, kaip žmonės dirba nuoširdžiai, tiek švietimo srity, tiek kultūrinė srity, bet jiems pinigų nebuvo. Jie vargšai suplanuodavo, bet jiems neišeidavo. Nebūtinai, kad jie nesugebėjo, bet nebuvo finansų. Tai mūsų pirmoji misija buvo, kaip tas institucijas pastatyti ant gerų kelių finansiškai. Ir užtat mes pradžioj metėm visą svorį, metėm švietimui, lituanistinėms mokykloms ir daugiau kartais net kaip pusę skirdom tik tai vien mokykloms. Ir šitas mūsų pasimtas kelias pasiekė 2 tikslus. Pirmas, išgelbėjom švietimo tinklą ir pastatėm ant gerų kelių su gerais vadovėliais, su pratimais, su skaidrėms ir panašiai. Antras, visuomenė toj pat pamatė, kad mes einam, reiškia, tikrai į tą patį, tikrai lietuvybės širdį jaunimą, kad jis išliktų lietuviškas per mokyklas ir stovyklas. Ir čia mes skiriam nepaprastą dėmesį. Tai gaila, pradžioj mes nedaug pinigų turėjome, atsimenu, kai mes skirsim pirmą sykį 62 metais, tik 1200 paskyrėm. Tai atsimenu labai gerai ir mūsų su Baluku, kad sakim, įsivaizduok, kim sakau, Gediminą jau įsakydavo, Antanai, jeigu mes galėtume vietoj 1200 paskirti 12 000, mums atrodo tokia svajonė. 71-4 metais buvo pasiektas $1 milijonas pinigais, kaip sakant, suplaukusių į tą fondą. Tai buvo savotiškas, sakyčiau, šventė, neįtikėtina.
fondas vien tik tai remia projektus, mes nevykdome projektų, o kažkas turi tuos projektus sugalvoti, kreiptis paramos ir iš tikrųjų įvykdyti juos, kad paskui didesnė grupė žmonių galėtų dalyvauti. Tai tas tikrai matosi, tas grįžtamasis ryšys, nes dalyvavimas to veikloj tiesiog išaugina žmonės suprasti, kad lietuvybė jiems yra svarbi ir jie norės pratęsti tą veiklą savo vaikams ir supras, kodėl tai yra vertinga. Lietuvių fondas yra tiek persipinęs su lietuvių bendruomenė, kad mes net neįsivaizduojame be lietuvių fondo, kaip mes galėtumėm vystyti lietuvybę. Tai yra arterija. Tai yra kraujas mūsų visų lietuvių bendruomenėje. Visi geriausi projektai, visos idėjos, visos svajonių įgyvendinimai eina per lietuvių fondą. Vakar. Tie tėvai steigėjai jie numatė, kad tai bus ateinančiom kartom iš metų į metus, kad iš kartos į kartą būtų puoselėjama lietuvybė. Daug šeimų iš tikrųjų dabar, kai gimsta ar tai anūkas, ar sūnus, ar dukra, ar naujas vaikelis šeimoje, iš karto nuperka Lietuvių fondo narystę kaip dovaną, kad tai yra investicija į jų ateitį, kad išlaikyti lietuvybę ir tiesiog tam vaikui jau bus ateityje, jau jisai Lietuvių fondo narys nuo pat jaunų dienų. Ir tai, aš manau, labai graži tradicija tęsti tą lietuvybės giją ir tęsti ją iš kartos į kartą. Bendravimas tiek su nariais, tiek ir su paramos prašytojais vyksta tiek elektroniniu paštu, tiek telefonu. Per paskutiniuosius 10 metų paraiškas projektų paramai ir stipendijom mes priimame internetu. Labai daug būna klausimų iš paramos prašytojų ir labai daug klausimų būna iš vertinimo komisijos. Ir labai svarbu sukoordinuoti darbą, kad būtų sklandus darbas tarp paramos prašytojų ir stipendijų prašytojų su vertinimo komisija. Bet labai įdomu, kad vis laik prašanti suma viršija beveik 4 kartus sumą, kuria bus paskirstoma per pelno skirstymo posėdžius. Būna 3-4 milijonus, jeigu išskirstome apie 1 milijoną. Nespėjom užbaigti vieno skirstymo, prasideda antrasis, sekantis stipendijų skirstymas. Ir tas ciklas vyksta ištisus metus. Čia aišku yra mūsų visų nuopelnas, tie visi laimėjimai mums visiems priklauso. Nes aš vienas būčiau nieko nepadaręs, jeigu būčiau nepritraukęs kitus į tą fondą. Ir tik tai galbūt man pasisekė iškelti idėją ir mėginti pritraukti gerus žmonės, bet visi tie nuopelnai čia priklauso šimtais, net ir tūkstančiams žmonių, kurie ir dirbo, ir aukavo. Čia mūsų visos visuomenės, tie, kurie prisidėjo prie fondo, yra mūsų atsiektas laimėjimas. Tai, ką sudėjome į tuos kelis sakinius ar žodžius, tai yra sielos dalykas.